Labas rytelis, tai žodžiu, grįžau iš Šiaulius vėl po savaitės. Tėtis beveik per savaitę biškį padarė, damušo ten porą dalykų, kur mes nespėjom praeitą savaitę. Ir šiandien turėjau važiuoti su traukiniu namo 11 valandą, bet biškį pasikeitė planai, nes važiuosiu su Mikru šiandien į Vilnių, nes Mikras rytoj važiuos arba poryt važiuos į Uteną, kur bus daromi baldai pas Gabrielės kitą dėdę. Žodžiu, Gabrielė turi labai daug dėdžių ir visi su kažkokiais talentais. Tai žodžiu, dabar darys baldus Utenoj, nebe Šiauliuose darysim, kaip planavom. Nes žmogus turi įrankius, ten viską ir taip tiesiog bus paprasčiau. Tai žodžiu, pasikeitė planai, grąžinau traukinio bilietą. Dabar greitai stengiamės tvirtinti stoglangį, nes jisai buvo, tik tai įdėtas, ta prasme, į rėmą ir nebuvo pritvirtintas, tai stengiamės greitai tvirtinti, nes tiesiog yra skylė stogė ir stoglangis nepritvirtintas, tai, su nepritvirtintu važiuoti tikrai negalim, nes jisai tiesiog, išplėš jį ir šiaip lys į vidų, jeigu lis lietus. Tai žodžiu, dabar tvirtinsim stoglangį, prigręšim, tikimės, kad tiks varžtai visi, kad viskas sueis kaip turėtų. Ir kažkada už kokių 2-3, gal 4 valandų, kai išdžius ten visi hermetikai ir taip toliau, turėčiau išvažiuoti. O tai čia, kad hermetiks liptų tiesiog, ne? Švaras turi būti paviršius. Palikau Šiaulių šiandien, kaip sakiau, nesu traukiniu, kaip planavau, bet su Mikru. Tai jau dabar esu netoli Vilniaus, žiauriai noriu miego iš tikrųjų ir aišku, dabar žiauriai daug geriau, kai yra medis, ta prasme. Jums gal netrodo taip gerai, nes aš be normalaus mikrofono šiandien tik su telefonu, bet yra tikrai daug geriau ir daug maloniau važiuojas. Aišku, mane visi lenkia, kaip matot, bet yra kaip yra. Ne visi tokias geras mašinas turi, girdi. Kai kas turi važiuoti su Mikru. Tai ką jau, netoli Vilniaus. Aš dievai nelyja, nes valytuvai tokie pem, bet all good. Man dabar reikia suktis, tai visa gera. Tai žodžiu, grįžau Vilnių, tai nusprendžiau papasakoti, kas čia šiandien buvo ir Mikrą važiuodama nenorėjau pasakoti, nes biškį mano nuotaika pasigadinus buvo. Tai pusę valandos prieš mano išvažiavimą, žodžiu, sakau tėčiui, sujungiam inverterį ir pažiūrim, ar viskas veikia, sukalus visas lentelės. Ir sujungiam tą inverterį ir tiesiog iš jo pradėjo eiti dūmai ir pradėjo smirdėti sudegusią plasmasę. Tai, žiauriai susigadino visą nuotaiką, ta prasme, nes čia žiauriausias scenarijus, kuris galėtų būti. Bet tikiuosi, kad čia šiaip kažkas nutiko. Tai labai susinervinau ir grįžau Vilnių, dabar išskrau visas šmutkės iš Mikro ir dabar rytoj Gabrielė pradės visus dažymus, nes išsirinkom spalvas, viską, kaip atrodys lentelės, tai viską nudažys ir pradės ruoštis kelionį į Uteną, baldų darymui. Ir tikiuosi, kad tų visų gražių nudažytų lentelių nereikės ardyti dėl mūsų elektros.
biški lubas dažau. Tai padažau ir tada sėdžiu, nes galva sukas. Va, nudažiau duris jau, šitą galą, bagažinę ir dabar, vat, kaip matot, jau yra biški pusiau padarytos lubos. Tai va, tai pridažiau mikrą. Va čia dabar matosi šitą pusę nudažyta, o šitą ne. Tai gal biškai ir matos skirtumas, realybėje tai tikrai matos, tiesiog tokie dažai, nedažai, bet jie tiesiog baltumo suteikia, tokie šviesina truputėlį. Tai va, dabar lauksime, kol išdžius ir tada antras sluoksnis. Gali tos rankos nutirpti, svarbu tik į blogą. Jau, spėkit, kas pirmas į mikrą vairuoja. Išlėkiam prasibandymui, nes Gabrielė rytoj lėkė į Uteną daryti baldus. Su dar vienu savo dėdė, tai išlėkiam biškį pasimokint. Ir aš esu žmogelis, ne itin draugaujantis su mechaniniam pavarų dėžėm. O gerai, čia paskutiniu metu biškį daugiau pavairavau, tai dabar jau viskas tvarkoj vėl. Bet mikra ne tas pats, kas Volvo vairuoti. Tai jo, tai dabar vat lėkiam. Ir visai čia viskas neblogai sekas. Vienas iki tik pageso, tai aš manau, kad nieko baisaus. Nu, baigtų, ten iš vis kieme pagesau. Iš vis kieme net nesiskaito. Net... Fui. Atvarėm į Uteną Sūlą ir dėdė sako, iš karto varom į Senukus. Nieko nelaukia. Nusipirkusios medienos, ten dažų. O močiutė nelabai patenkina, nes anūkės atvažiavę nevalgo pietų. Biški papilkės ir viskas. Netgi bus šviesiau, man atrodo. Taip, nes šita šviesesnė negu šitos. Jo, manau, kad gerai. Ieškom kriauklės ir truputėlį Utenoj mažokas pasirinkimas yra ir mums mažiausia kriauklė yra tokio lygiai pločio kaip ir mūsų stalviršis, tai nelabai tinka. Tai ieškosim kažkur kitur. Nu va, grįžom iš Senukų, nusipirkom dar ne visą medieną paėmėm, ne visą tiek, kiek reikės, nes dar dabar tik tais pasidėliosim, pasižiūrėsim, kaip ten mums susideda viskas, ar užtenka, ar geri matmenys ir tada nuvažiuosim, nusipirksim jau iki galo tiek, kiek reikia. Antras dalykas, kurį padarysim, tai nusipirkom alyvą dažymui spalvos ir dabar eisim, išdažysim vieną iš lentų, kad pamatyti, ar mums tinka tų dažų spalva. Kaip atrodo, kad paukštis praskrido.
rinkom spalvą šitų alyvos ir jinai čia vadinasi sidabrinė tipo pilka ir parduotuvė buvo labai, tamsus pavyzdys. Ir dabar uždažėm, grinai tokia pilka, o dabar uždažėm ir žiūrim, kad čia visai nėra taip, kad labai tamsiai gaunasi, tai gal visai ir gerai, visai geriau, kad šviesiai tegul būna. Ties 29. Kaip smagu. Čiagi sunešiotas jau. Bet toksai gerai ir netgi geria vandenį ir panašiai gerai. Tai visai nemažai šiandien padarėm, atvažiavom į Uteną prieš pietus, nevalgėm pietų, močiutės, didžiausias nusikaltimas lietuviams anūkiams. Tada važiavom į senukus, apsipirkom, išsirinkom dažus, tai yra ne dažus, o alyvą, impregnuoti tai medienai, plokštėms, baldams ir suteikti šiek tiek spalvos jiems. Tada pradėjom spintą daryti. Turim jau 2 staktas spintos, kaip matėt, pritaikytas pagal mikro išlinkimus. Ir tada močiutė padėjo mums užklijuoti langą, nes čia jos yra vienas iš talentų, iš darbo dar. tą langą dengiam, kad tiesiog nesimatytų iš lauko, kad ten spinta kažkokia yra ar kažkas, nu, žodžiu, pilnai užtamsinom jau dabar juodai. Ir rytoj darbai tęsiasi. Bye!